Aš manau, normalu, kad tokia pradžia vis tiek ir pačios rungtynės skiriasi labai stipriai. Nuo penktadienio buvo mažiau emocijų, daugiau susikaupimo, nes jų svarba yra visai kitokia ir už tai to pradžia buvo tokia. Aš manau, ir toks jaudis susikaustimas ir gal ta svarbumas. Bet jis po to įsivažiavo. Ta nerezultatyvumą, kas lėmė, irgi tas spaudimas toksai jaučiamas šiek toks. Yra sudėtinga su Sirenoms žaisti, yra nestandartinė komanda ir surasti, sakykime, nu, ypač su mūsų komanda, kuri truputėlį jaunesnė, truputėlį, sakykime, suabejoja sekundę, dvi akimirką ir pasikeičia situaciją, mes neįvedam kamolių tam, kam reikia ir už tai ir gaunasi toksai. Sūduva laukia dabar jau finale, nugalėjus Fortūną. Mąstėte kažką jau apie tas rungtynes? Oi, dar toli, Sūduva mūsų laukia penktadienį. Pirmiausia. O kai ateis laikas, apie tai ir mąstysim. Bet, na, šiaip kaip varžovė, įsivaizduojat, kad galite veikti dėl titulo? Nu, mes jas du kartus įveikėm šiame. Aš manau, kad visada kiekviena komanda Lietuvos čempionate viena kita gali įveikti. Aš manau, kad čia ne trenerės pasakymė buvo esmė, o gal pačios supratom varžybų prasme ir, ta prasme, labai norėjom atsirevančiuoti, nes anais metais skaudžiai nusvilom per rungtynės dėl trečios vietos, tai labai norėjom atsiremančiuoti, aš manau. Kokią reikšmę teikia ta galimybė žaisti taurės finale? Nu, čia mūsų tikslas buvo toks sezono, kad vis tiek esam laikomas vienas iš favoričių, tai turim apgintą savo vardą, tai visada yra smagu žaisti dėl aukščiausių vietų.